Šiandien turėjom treniruotę vieną iš paskutiniųjų prieš išvykstant mum į stovyklą Ukrainoje. Tai dar rytoj pasimatysime su visais žaidėjais, kandidatais taktinėje treniruotėje. Sekmadienį važiuojame į Latviją pažaisti su Latvijos čempionais suaugusiu. Ir dar 2 dienas liks pasiruošimui, išvykstame į Ukrainą. Ukrainoje turėsime 10 dienų. 8 dienas sportuosime kelionę, grįžtame ir savaitę be turėsime Europos čempionatui. Tai va, šiandien dienos tikslai treniruotės buvo daugiau gynybą analizuoti, trūkumus, kuriuos turim, matome, reikia šalinti, labai akivaizdžiai matosi individuali gynyba. Daug reikia padirbėti, tai bandysime per likusį laiką tuos visus dalykus pagerinti. Tai turime kandidatų ne tiek daug, surinkome geriausius Lietuvos žaidėjus, šiek tiek pamaišė, patrukdė regbio 15 rinktinės išvyka į Lenkiją. Tai mes šitų žaidėjų neturėjome, atidavę buvom 15 rinktiniai, tai dabar turime kompensuoti per likusią dalį, todėl treniruotės vyksta intensyviai, didelių krūvių ir be gailesčių. I'm Savelo Kolanesi, I'm helping with the under 18. The guys are looking sharp, well prepared, training twice a day. And next week are going to Ukraine to preparation for the Euro under 18 sevens. I'm sure they will play good on May because the preparation are good, everything is going well, and they are conditioned. They are concentrating on the practices. They're giving 110%. Everything is going well. Thank you. Visų pirma, norėčiau pasidžiaugti, kad labai nuostabus ir grandiozinis renginys laukia mūsų gegužės 5 dieną. Turime galimybę priimti pačias stipriausias Europos šalis. Panevėžyje gegužės 5 dieną vyks Grand Prix U18-7 čempionatas, kuriam, kaip jau ir matėt, mes labai intensyviai ruošiamės. Mūsų pirmi varžovai yra Didžioji Britanija, patys pirmutiniai sekantis mes turėsim gruzus ir belgus. Tai taip, kad iš tikrųjų riešutėlis kietas, kurį bandysime perkasti. Tai tikiuosi labai didžiulio lietuvių regbio gerbėjų palaikymo stadione. Ir susitiksim čempionate.